Sveiki mano brangieji. Na kągi, ir prabėgo 2024, susitinkam apžvelgti paskutinįjį metų mėnesį. Visų pirma, tai labai noriu padėkoti tiems, kurie praleidote šiuos metus su manimi. Kanalas sparčiai auga. Suprantu, jog jums tai yra aktualu, įdomu. Dėl to neapleisiu jūsų ir 25 metais. Kuo stipresnis, didesnis jūsų įsitraukimas, tuo daugiau vaizdo įrašų galite tikėtis iš manęs. Ir ne tik mėnesinių prognozių, bet ir daugiau išsirink kortą prognozių. Tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiam gražiausio metų šventėm, su šventom kalėdom, su naujaisiais metais. Linkiu, kad 2025 būtų dar gražesni, dar nuostabesni nei 2024. Linkiu jaukių, mielų, ramių, šventų kalėdų. Ir labai noriu pakviesti savo sekėjus bent jau gruodžio mėnesį tapti Kalėdų senelio pagalbininkais. Ką tai reiškia? Tai yra labai norėčiau, kad bent jau gruodžio mėnesį mes pasistengtumėm padėti kitiems žmonėms. Jeigu galite, paaukokite, susiraskite kažkokį tais paramos fondą, kuris būtų artimas jūsų širdžiai ir paaukokite kiek galite. Jeigu nepasitikite fondais, galbūt gatvėje pamatysite kažkokį tai žmogų, kuriam reikės pagalbos. Irgi padėkite. Jeigu turite laisvo laiko, yra pilna veiklų, kaip jūs galite padėti, dedikuoti būtent savo laiką, taip ir padėti žmonėms turėti gražesnes kalėdas. Šie darbai tikrai nelieka nepastebėti, Dievo visatos, kuom jūs tikite, taip, jūs tikrai gaunate už tai karmos taškų. Ir vis dėlto mes turime nepamiršti, kad mes gyvename savo tam tikrose socialinėse grupėse, kurioms mes turime atnešti kažkokios tai naudos. Ir jūs jausitės labai gerai padarę gerą darbą ir kažkam kitam jūs įrodysite, kad tikrai Kalėdos yra stebuklų metas. Tad labai skatinu pabūti Kalėdų senelio pagalbininkais. O jeigu dar ir išsiugdysite tokį įprotį ir teiksite pagalbą, paramą tiems, kuriems jos reikia ištisus metus, tai pas jūs dar daugiau karmos taškų ateis. Dar viena naujiena. Gavau ne vieną užklausą, ar įmanoma būtų mano prognozes išversti į tam tikras užsienio kalbas. Tad nuo šiol mano visos prognozės turės 4 užsienio kalbų subtitrus, tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taigi galėsite aptarinėti savo prognozes ir su savo rato žmonėmis, kurie lietuvių kalbos nesupranta. Na ir kai visada primenu, man yra labai svarbus jūsų atgalinis ryšys, taip sakant, tie energetiniai mainai, taip, bent jau paspauskite patinka mygtuką ar parašykite kažkokį tais komentarą, pasidalinkite su žmonėmis, kuriems būtų aktualu visą tai išgirsti. Na ir aišku, kas dar neužsiprenumeravote, tai labai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių įdomių prognozių. Tai kuo daugiau kanalas augs, kuo daugiau jūsų įsitraukimo aš matysiu, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas, pagal savo saulės ženklą, pagal mėnulio ženklą ir pagal ascendento ženklą. Tuomet jūs pamatysite detalesnį, aiškesnį mėnesio vaizdą, taip, kokios sritys jums pildysis pagal vieną poziciją, kokios pagal kitą ir kokios pagal trečią. Jeigu dar nežinote savo šių ženklų, juos labai lengvai galite apsiskaičiuoti internete. Aprašyme po šio vaizdo įrašo aš paliksiu 5 minučių vaizdo įrašą, kurio pagalba lengvai galėsite susižinoti savo šias 3 pozicijas. Na ir kaip visada pradedant nuo astrologinės pusės, tai visą gruodžio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Jeigu jums tai negirdėta, jeigu nesuprantate, ką aš kalbu, tai iškart skatinu susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti bet kokią būtent lapkričio prognozę. Tai va ten prognozės pradžioje aš išdėstau detaliau, kokiu laikotarpiu pas mus ten retrogradinis Merkurijus ir ką daryti, ko jokių būdų nedaryti. Tai daugiau ties šią temą
Šį kartą jau nebeapsistosiu, tik ką noriu pabrėžti, retrogradinis Merkurijus yra blogas naujoms pradžioms, bet grįžimui į praeitį, kažkokiom tai korekcijom, esamų projektų, dalykų, situacijų patobulinimui laikas yra puikus. Gruodis, advento laikas, apmąstymo laikas, taip, buvimo ramybėje laikas, tai vat taip ir praleiskite savo gruodžio mėnesį. Tuomet neturėsite kažkokių tais bereikalingų nudegimų tam tikrose situacijose. Tai tiek norėjau pasakyti pradžioje, o dabar jau galėsime keliauti į gruodžio mėnesio analizę. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams gruodžio pirmąją savaitę. Bei vienas patarimas vandeniams apie jų gruodžio mėnesį. Ką svarbu žinoti vandeniams? Taip, vandeniai, jūsų mėnesis labai įdomus, tokios karuselės ir aukštyn, ir žemyn. Ir vat visas jūsų mėnesis toks jausmas banguos, taip. Pirmoji savaitė pas jūs tokia kupina abejonių, pasirinkimų, susifokusavimo į savo vidų, kas ten viduje vyksta. Apskritai pirmąją savaitę, jeigu kažkas jaučiate, kad jau nuvargote, tai kuo greičiau pasistengkite pailsėti, nes jei nepailsėsite, tai gali būti, kad atkrisite, sakykime, ilgesniam laikui, reikės lovoje pagulėti, nes pas jūs iškrito tiek kardų ketvertas, tiek kardų 10, kai gali būti kažkokie tais sveikatos negalavimai. Tai vat jeigu jau jaučiate, kad negerai jums, tai būtinai pasilsėkite, nedaveskite tos situacijos iki šitų kortų, taip? Viskas priklauso nuo jūsų. Jeigu pasikrausite savo bateriją, viskas bus gerai. Tada apseisite gal tik kokių lengvų galvos skausmų. Jeigu nepasikrausite, rasite daug priežasčių, kodėl jūs to negalite padaryti. Pasiekmės bus rimtesnės. Tai viskas priklauso nuo jūsų, taip? Išnaudokite tą informaciją, kurią aš jums sakau, vat naudingai, kad jums tos kortos įsipildytų kuo švelniau. Apskritai tai vat šitos kortos ramios. Kardų ketvertas yra pauzės, stagnacijos korta, kai jums pavyzdžiui reikia atsigauti, nukeliauti į sanatoriją, taip atgauti jėgas arba tiesiog lovoje gulėti ir nieko nedaryti. O tokia stagnacijos, ramybės korta, kai reikia atsikvėpti, taip. Kardų 10 yra jau ne tai, kad pauzės korta, yra kažkokio tais gyvenimo etapo pabaigos korta. Jau kažkas keičiasi arba, kaip ir sakiau, gali būti kažkokia tais operacija. Jeigu planuota operacija, atidėkite, retrogradinis Merkurijus negeras laikas. Jeigu tai yra skubi operacija, tai žinoma, tokias operacijas būtina daryti, taip. Tai jeigu ne iš sveikatos perspektyvos, tai šita korta rodo, kad kažkoksai tai jūsų etapas artėja į pabaigą, kadangi kardų 10 jau yra paskutinioji sunumeruota korta. Reiškia, kad toj ateis pas jūs kažkokia tais nauja pradžia. Ir šalia jums iškrenta žinės korta, kažkokios tai paslaptis gali atsiskleisti, arba jūsų intuicija suaštrėjus ir jūs vat jaučiate, kad kažkas tai keisis, taip. Gali būti suintensyvėję, suriškėję sapnai. Bet taipogi mes matome juodą ir baltą, taip, čia yra dvejetas. Tai reiškia, va, tos dvi pusės, dvi medalio pusės, taip, jūs bandote apsispręsti, įvertinti situaciją, mąstyti, ką daryti toliau, taip. Jeigu jums trūksta kažkokioje tai srityje kažkokių tai žinių, taip, tai būtinai pirmąją savaitę pasikreipkite į tos srities specialistą, kadangi žiniai yra specialistė savo srities, jos klauso. Tai vat jeigu pas jūs kažkas tai baigėsi ir jums reikia ar teisininko informacijos kažkokios, taip, ar kito specialisto, tai būtinai nemastykite, kad užteks jums savo galvos ant pečių, nebūtinai pasikreipkite. Gali būti, kad jūs būsite vat tokiame
labirinte ir pirmąją savaitę pasikreipsite į tarologą, astrologą, numerologą, psichologą, psichoterapeutą, kažkas, kas dirba su jūsų emocijomis. Taip, gali būti ir tokia situacija. Galbūt tiesiog patys bandysite pasigilinti į savo vidų, domėtis ezoteriką, daugiau klausyti kažkokių tais prognozių internete, kad suprasti, ką jums reikia daryti toliau. Taip. Galbūt susifokusuosite į savo dvasingumą, pasimelsite, pažiūrėsite į tą situaciją iš tokios Dievo perspektyvos, taip, kas ten, kaip gali būti, kodėl tokia situacija pas jūs ateina. Kortos pas jūs tai tokios yra ramesnės, kai jūs turite tiesiog pabūti su savimi ir apmastyti, kaip elgtis toliau, ką daryti toliau, kodėl čia pas mane tokia situacija ir kur link man eiti, taip. Toliau antrąją savaitę nuotaika jau pasikeičia, mes čia turime lazdų devynetą ir monetų devynetą. Tai jau yra kažkokio tais rezultato korta. Lazdų devynetas yra didelio užimtumo korta. Gali būti, kad jums bus jau labai sunku, jūs galvosite, nebegaliu užbaigti tos užduoties ar tos darbo savaitės, taip. Bet korta sako, nepasiduokite, ta jūsų praeitis, išmoktos pamokos, kompetencijos yra jūsų ramstis, kuris padės jums praeiti tą situaciją. Ir kai jūs tą etapą pabaigėte, tą užduotį pabaigėte, pas jūs ateina monetų devynetas. Aukšti finansai, tokie finansai, kur jūs jau net galbūt galite palepinti save, kažką tais brangesnio įsigyti arba susifokusuoti į savo estetiką, į savo grožį antrąją savaitę, taip. Pas jūs atsiranda tokia ramybė, kad pagaliau su finansais dabar jau kurį laiką pas mane viskas bus stabiliau. Ir prie to paties jums dar iškrenta taurių šešetas. Pasižiūrėkite, dviejų žmonių energetiniai mainai. Gali būti, kad su kažkuo išeisite kažkur tais pasisėdėti, kažkoks tai vakaras gražus, nebūtinai antroji pusė, nebūtinai meilės santykiai, gali būti ir draugai. Kažkoksai tai malonus pasisėdėjimas. Tai pavyzdžiui, jūs dirbote, bet pagaliau jau užsidirbote pinigų ir jau galite eiti, sakykime, jau laukti tų artėjančių kalėdų, susitikinėti su draugais, galbūt apsikeisti dovanomis. Taipogi taurių šešetas yra praeities korta, nostalgijos korta apie praeitį, apie jaunystės laikus, apie vaikystės laikus. Galbūt jūs grįšite atgal, pavyzdžiui, pas savo šeimą pasimatyti, taip, ar sutiksite žmonės iš praeities kažkokius, ypatingai per retrogradinį Merkurijų labai daug senų pažįstamų išlenda. Jie pradeda apie mus galvoti, ar mes apie juos ir gaunasi, kad vienas parašo, ar netikėtai parduotuvėje susitinka, taip, tai tokių daug kažkokių tai situacijų gali būti. Taipogi lazdų devynetas yra ir savo asmeninių ribų atstovėjimas. Gali būti, kad antrąją savaitę turėsite tokią situaciją, kur reikės žmogui aiškiai pasakyti, kad jau tu čia savo per daug leidi, mes nesame tiek artimi, kad tu galėtum manęs klausti tokių dalykų ar mėtyti kažkokius tokius pašaipius komentarus. Tai gali būti ir tokia situacija, bet man panašiau, kad jūs tiesiog dirbot, ruošiatės tam kalėdų sezonui, taip, kai reikia daug pinigų skirti ir dekoracijoms, ir dovanoms, ir maistui, ir viskam. Tai toks jausmas dirbote, užsidirbote ir pagaliau galite kažkur tais ar nukeliauti, ar dovanomis su kažkuo apsikeisti, ar nueiti į kažkokį tais malonų renginį. Tai tokia malonesnė pas jūs antroji savaitė. Toliau trečioji savaitė, čia pas jūs iš vis dvi absoliučiai skirtingos energetikos, pasižiūrėkite. Pas jūs yra lazdų riteris, labai ugningas ir labai greitas. Ir mes turime bokštą, irgi kažkokie netikėti, stiprus pokyčiai. Matote, šių kortų netgi spalvos panašios, taip. Ir per vidurį mes matome didįjį arkaną saikingumą. Pasižiūrėkite, šita korta visiškai į čia neįsipaišo. Mes čia matome absoliučiai ramią moterį, taip, kuri čia kvėpuoja, medituoja.
Ir vat kas gaunasi, kad toks jausmas aplinkui jūs vyksta toks chaosas, tiek daug darbų ar kažkokie tai stiprus pokyčiai, daug streso. O ką jums kortos sako, kad jūs turite būti lyg vienuolis, atsisėsti ir apsimesti, kad visa tai nevyksta, kad tikrai jūs nejaučiate jokio streso ir kad jums tikrai sveikata nepašlis nuo to didelio pergyvenimo, taip? Tai vat kažkas pas jūs intensyvaus, netikėto, stipraus vyksta 3 savaitę. Tas lazdų riteris rodo rizikavimą, pirmo žingsnio priėmimą, keliones, netikėta žinia ir tas bokštas, taip, ką tas bokštas rodo. Griūva kažkas, kas neturėjo stiprių pamatų. Niekada nepergyvenkite, kad prarasite kažką jums brangaus, jeigu ta situacija, tie santykiai su tuo žmogumi buvo pastatyti ant stiprių pamatų, tai čia tikrai ne tas bokštas. Čia griūna tik tie pamatai, kurie nebuvo stiprus, kurie nebuvo pastatyti ant pagarbos, ant sąžiningumo, ant kažkokių tai stiprių aukštų vertybių, taip? Ir tai gali liesti bet kokią gyvenimo sritį. Vat kažkas netikėto greitai gali nutikti 3 savaitę, kas jūs tiesiog išmuš iš vėžių, taip? Kažkas galbūt neis pagal planą, kažkas tai koreguosis, keisis. Ir ką jums reikia daryti toje situacijoje? Jums reikia būti vat tokioje energetikoje, taip? Absoliučiai ramioje, įkvėpti, iškvėpti, pasistengti būti kuo tobulesnė savo versija, taip, apsimesti, kad viskas gerai, taip ir turi būti ir pasistengti, kad ta situacija per daug jūsų nepaveiktų, tai yra, nepakirstų jūsų sveikatos, taip, nesukeltų jums kažkokio tai nepasitikėjimo savimi ar papildomų baimių, taip. Jūs turite priimti tą situaciją, kad viskas, teks iš naujo statyti tą bokštą ant stiprių pamatų. Pastatysiu ant stiprių pamatų ir daugiau tas bokštas nebekris. Bokštas apskritai gali būti susijęs viskas su būstu, su namais, su patalpomis, taip. Bet nebūtinai, dažniausiai tai bokštas būna kažkokios tai netikėtos žinios kaip iš giedro dangaus. Saikingumas taipogi yra ne tik apie tą dvasingumą, bet ir apie aukso viduriuką. Jūs turite surasti aukso viduriuką, tai yra užtektinai miegoti, sveikai valgyti, skirti laiko ne tik darbui, bet ir santykiams, skirti laiko ne tik savo protui, bet ir fiziniam kūnui. Tai vat kuo labiau jūs išlaikysite aukso viduriuką 3 savaitę, tuo sėkmingiau pavyks jums praeiti per tą situaciją. Ir aišku, saikingumas tai reiškia, tai jau tikrai negeras sprendimo būdas būtų, pavyzdžiui, užgerti tą situaciją, apsimesti, kad tos situacijos nėra, taip. Turi būti saikas, būtinai saikas 3 savaitę. Tai kuo jūs būsite, sakykime, labiau pasiruošę tiek dvasiškai, tiek savo kūną paruošę, taip, įsimiegoję, tai tuo ramiau, lengviau jūs galėsite pakelti tą situaciją. Bet jeigu dar prie to jūs būsite ir visiškai neįsimiegoję, ir alkani, ir irzlus, ir nepasitikinti savimi, ir pilni baimių, tai kaip jūs galėsite tą situaciją ištverti? Niekaip, taip, jūs nemąstysite blaiviai ir jūsų sprendimai nebus geri. Tai jums reikia išlaikyti tą meditacijos būseną 3 savaitę. Toliau 4 savaitę vėl pas jūs tokia neaiški energetika, kas ten vyksta. Pirmoji korta, kur jums iškrenta sėkmės fortūnos ratas. Būna, kad kažkas tai sėkmingo, netikėto pas jūs atkeliauja, kažkokia sėkmė. Ne tai, dėl ko jūs dirbote, sakykime, ten ilgą laiką prakaitavote, stengiatės. Ne, čia tokia, kad netikėtai situacija pasisuko visai kitaip. Tai kažkokia situacija, vėlgi tas pasisukimas lyg ir pagal tą bokštą. Gal planavote vienaip, o ta situacija ima ir pasisuka visiškai kitaip. Ir pas jūs atsiranda kardų 8, kažkokie tais apribojimai, kurie neleidžia jums judėti toliau. Kažkas tai jūs apriboja toje situacijoje, kažkaip jinai ne taip pasikeičia, galbūt kaip jūs norėjote, taip. Arba tiesiog tai yra
ne išoriniai trikdžiai, bet jūsų vidiniai, kad tiesiog jūs labai susinervinate, krenta pasitikėjimas savimi, atsiranda baimės ir jūs tiesiog manote, kad aš nesugebėsiu, kodėl aš iš vis to ėmiausi, aš jugi negalėsiu to padaryti, aš neturiu to, aš nesu antiek talentinga. Na, žinote, vat vidiniai kažkokie tai skirminukai, kurių, neturėtų būti. Tai jums reikia išsilaisvinti iš tų virvių, nes, kaip matote, varna pati save apsirišusi, niekas už nugaros nestovi. Tai reiškia, tai yra jūsų vidinės baimės, jūsų viduje susikurti kažkokie tais dialogai, kurie trukdo pažiūrėti į situaciją iš pozityvios pusės, taip. Ir toliau jums iškrenta taurių dvejetas. Taurių dvejetas yra dviejų žmonių sąjunga, ar tai darbe, ar tai asmeniniuose santykiuose. Dviejų žmonių ryšys, tai gal jums iš šitos keblios situacijos padėtų išeiti kažkoksai tai pokalbis su tuo žmogumi, taip, ar tiesiog su artimuoju kažkokiu pokalbis, kad jūs nuramintų, kad jūs padrąsintų. O galbūt, kad ta situacija įsispręstų, kad tie trikdžiai pasišalintų, jums elementariai reikia nueiti ir pasikalbėti su tam tikru žmogumi, kuris gali jums padėti toje sferoje ir jūs pamatysite, kaip tie trikdžiai dingsta ir jūs esate išsilaisvinę ir galite judėti į priekį, taip. Tai vat visos tokios kortos kiekvieną savaitę atrodo lyg ir pavargę, bet nelik jau ir finansai pas jūs pagerėja, ir lyg eisite su kažkuo susitikti, tuomet kitą savaitę lyg ir rami būsena, bet prie to paties kažkokia tai bokštai krenta, taip, tuomet kitą savaitę lyg ir su kažkuo tais artimai pabendraut galite ir išsiaiškinti, ir lyg keičiasi ta situacija, bet pas jūs kažkokie vidiniai blokai. Tai va taip kiekvieną savaitę pas jūs yra tas pliusas ir yra tas minusas, taip, ir dabar jūs turite pamastyti, ką daryti, kad tie minusiukai irgi virstų pliusiukais, taip, kaip tą kiekvieną situaciją praeiti kuo lengviau ir sėkmingiau, taip. Pailsėkite, pasikreipkite į specialistą, bandykite išanalizuoti, sakykime, pliusus, minusus, kuris variantas jums būtų geriausias. Nepasiduokite, praeisite per tą užduotį, pabaigsite tą užduotį, tą projektą, pabaigsite tą savaitę, turėsite puikų rezultatą, galėsite eiti kažkur tais pasimėgauti. Griūna kažkas aplinkui, įsivaizduokite, kad niekas negriūna, įsigilinkite į savo vidų ir apsimeskite, sakykime, kad viskas gerai, kad aš priimu pokyčius ir mes su tais pokyčiais susitvarkysime. Čia išsilaisvinkite iš virvių, pagalvokite, koks žmogus gali jums tame padėti, taip, ir tą pakrypusią situaciją priimkite kaip pozityvų pokytį, o ne negatyvų pokytį. Tokie įvykiai, tokie patarimai, tai būtinai jų įsiklausykite, jeigu norite turėti efektyvų ir kuo lengvesnį gruodį. Na ir jūsų mėnesio bendras patarimas. Jums iškrito monetų šešetas. Energetiniai mainai, finansiniai mainai. Pasistengkite paaukoti, kam galite gruodžio mėnesį, pasistengkite neužlaikyti tos pinigų energetikos, duoti tiems, kam jų reikia labiau. Galbūt atsiras žmonių, kurie jums padės gruodžio mėnesį, jeigu jums finansinė situacija prasta. Galbūt jūs nuspręsite imti paskolą gruodžio mėnesį. Bet labai siūlau tai daryti tik tais po gruodžio 18 maždaug, bent jau palaukti iki gruodžio 18, kai Merkurijaus retrogradinis judėjimas jau pasibaigs. Aišku, jisai dar turės grįžti atgal į savo tam tikrus laipsnius, dėl to jisai judės lėtai. Tas lėtas judėjimas nėra gerai, vis tiek jaučiasi tie nesutarimai. Vis tiek jaučiasi tas neatidumas, nesusišnekėjimas, tas rūkas ant akių, bet vis tiek geriau palaukti bent jau iki 18 dienos. Nes kitu atveju, jeigu nepalauksite, gali būti, kad paimsite per didelę paskolą, neapskaičiuosite visko racionaliai, bus didžiulės palūkanos. Tokie dalykai bus labai sunku, pavyzdžiui, išmokėti tą paskolą, nes tai nebuvo logiškas sprendimas.
nebuvo to aiškumo akise, buvo rūkas ant akių. Tai pasistengkite palaukti bent jau 18 dienos. Pamastykite, galbūt kažkas jums gali padėti iš draugų, artimųjų, sakykime, kad nereikėtų skolintis iš finansinių institucijų, jeigu jau tai priesta, bet bent jau, sakau, iki 18 palaukite. Ir apskritai pamastykite, ar nėra tokios situacijos, kad jūs tik norite, kad visi jums duotų pinigų, o jūs niekam nieko neduodat, savo tuos energetinius mainus sustabdote ties savimi, taip? Tas geras žodis kiekvienam žmogui, aptarnaujantis personalas, kažkur jūs puikiai aptarnavo, parašykite gražų komentarą, padėkokite, palikite didesnį kiekį arbatpinigių. Turi būti gruodžio mėnesį tie energetiniai mainai, taip? Kuo daugiau duosite ir ypatingai kuo daugiau duosite tiem žmonėms, kurie jums nėra artimi, taip, tiems, kuriems tikrai reikia jūsų pagalbos, tuo daugiau uždirbsite karmos taškų ir ateityje pas jūs ateis tie pinigai atgal ir su kaupu, nes Dievas tokių žmonių vienų nepalieka. Jeigu Dievas mato, kad jūs padedate kitiems, tai jisai jūs visokeriopai rems, kad ta pinigų tėkmė neužsidarytų, taip. Tai pamastykite apie tą energetinį apsikeitimą, ar tikrai užtektinai duodate kitiems, kaip čia jums pasielgti geriau su finansais, jeigu reikia paskolos, taip, tik nuo 18 dienos. Gal įmanoma iš kažko pasiskolinti, bet ne iš finansinių institucijų. Ypatingai, kas liečia greituosius kreditus, tai tikrai iki 18 dienos jokių būdų neimkite. Galbūt finansinių dovanų iš kažko gausite. Jeigu užtektinai uždirbate, tai nepamirškite būtent paaukoti, atsilyginti savo artimiesiems, padėkoti. Tas labai svarbu jums bus gruodžio mėnesį. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės ir noriu dar kartą pasveikinti su artėjančiom gražiausio metų šventėm, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.